Namuose turite gipso plokščių pertvarą ir norite ant jos pakabinti paveikslą, lentyną ar televizorių? Parodysime, kaip tai padaryti. Sveiki, aš Dankanas, o aš Michelis. Esame Knauf praktinių mokymų meistrai ir pateiksime profesionalių patarimų, kaip teisingai atlikti darbus. Gipskartonio pertvara gali atlaikyti tam tikrą svorį. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad galėtumėte tvirtinti ir sunkesnius daiktus? Pasižiūrėkime. Gana dažnai girdime jau mitu tapusią frazę, kad ant gipsinės sienos negalima nieko kabinti. Tai yra visiška nesąmonė. Štai dabar tvirtinsime 1 kg sveriantį paveikslą. Naudosime įprastą tvirtinimo savisriegį, kuris esant dvigubai apkalai su mėlyna blue plokšte išlaiko 24 kg svorį. Kabinant tokį paveikslą nereikia nieko ypatingo, o šį kartą mes jį tvirtiname į viengubą standartinę gipskartonio plokštę. Taigi tokiam svoriui net nereikia mėlynos plokštės. Dabar montuosime lentyną. Pasižiūrėkite, tai padaryti visiškai paprasta. Lentyną tvirtinsime paprastais tvirtinimo savisriegiais. Tokiam svoriui jokių kaištinių tvirtinimo elementų neprireiks. O dabar montuosime virtuvinę spintelę, kuris sveria apie 10 kg. Ją tvirtiname specialiu tuštuminiu ankeriu Hartmut. Montuoti labai paprasta. Sienoje išgrėžiame 13 mm skylę, per kurią prakišame inkarą. Tada patraukiame į save ir užfiksuojame plastikinį prispaudėją. Atskiriame kojeles. Jas nulaužiame, palenkdami į kairę ir į dešinę. Ir įsukame varžtą. Naudojant šį tvirtinimo elementą, kai apkala yra dviguba ir įrengta iš įprastų, baltų, žalių ar raudonų gipskartonio plokščių, galima kabinti iki 55 kg sveriančius svorius. Jei pasirinktos plokštės mėlynos, drąsiai kabinkite ir iki 60 kg sveriančius daiktus. Su Hartmut nebus jokių problemų. Atlikta. Tai metalinis išplečiantis tuštuminis kaištis. Šis tinka dvigubai apkalai, tačiau yra kaiščių tinkamų ir viengubai plokščių apkalai. Montavimas paprastas, kaip ir su Hartmut. Išgrėžiame 13 mm skylę ir pro ją įstumiame kaištį. Tada imame specialias reples ir įverždami kaištį užfiksuojame. Turime specialų plastikinį kaištį. Norint jį pritvirtinti, nereikia specialaus paruošimo. Užtenka jį įsukti suktuvu su PH2 antgaliu. Dabar montuosime kai ką sunkesnio. Stumdomą sieninį laikiklį su televizoriumi. Dar planuodami statyti pertvarą, pagalvojome, kad ant jos bus kabinamas televizorius. Todėl sumontavome universalią traversą. Jei kažko panašaus neturite įsirengę, tada reikėtų žinoti, kad panašius krūvius reikėtų tvirtinti tiesiogiai į karkasą. Karkasas – tai metaliniai profiliai, ant kurių montuojamos gipskartonio plokštės. Juos pertvaroje galima rasti labai paprastai, pavyzdžiui, magnetu. Žinoma, kuo magnetas stipresnis, tuo paprasčiau ir tiksliau bus galima rasti profilių vietas. Juo reikėtų tiesiog braukti per sieną ir suradus profilį, nuo tos vietos atskaičiuoti 60 cm. Ten turėtų būti kitas profilis. Taip surasite du tvirtinimo taškus. Taigi, pradžioje laikiklį pridedame reikiamoje vietoje ir pasižymime tvirtinimo taškus. Mūsų naudojami varžtai yra laikiklio komplekte. Šį kartą kaiščių mums nereikės, nes tvirtiname tiesiogiai į universalų traversą.
štai kaip viskas atrodo. Patikima ir stabilu. Grįžtant prie temos apie mitus, kad ant gipskartonio sienos negalima nieko kabinti, parodysime, ką Hartmut tvirtinimo elementas iš tikro gali. Taip, pritvirtinome. Priaugai svorio? Pasislink, dar yra vietos. Jokių šansų nulaužti. Kartu sveriame mažiausiai 160 kg. Taigi pamatėte, ką ir kaip galima tvirtinti ant gipskartonio sienos. Jei iškilo klausimų, galite kreiptis į Knauf info centrą. Kontaktus rasite aprašyme. Jei mūsų video siužetas jums patiko, kelkite nykščius į viršų, spauskite patinka ir prenumeruokite mūsų kanalą.